3-2, Alina dabar mes eisim patikrinti situacijos dėl Trumpo, nes šiandien yra rinkimai ir jau vyksta dabar rinkimai. Dabar žiūrėk. Nu, dar nevyksta, dar vyks, nes dar naktis. Gerai. Jungiamės prie visos šitos informacijos. Ką mes padarėm? Ir tikrinam kompiuterius. Bet svarbiausia, kas yra, kad visos tos valstijos, kurios priklauso tenai, tai visos kaip provincijos, žinai, kaip, pavyzdžiui, Italija, regionai, jos kiekvienos turi savo kompiuterius. Taip. Tai vat iš šitų kompiuterių ateisi pagrindinį, pavyzdžiui. Arba už demokratus, arba už republikonus. Tai vat šitų visų valstybių kompiuterius irgi nuimam visokias antivirusinės. Vat taip valstybė per valstybę. Nu, tai vakar taip nuimė mane. Gerai, dabar šiandien tik tai pratikrink, ar neįvėlė reptai dar kažkokių naujienų. 3-2, praskanuojam. Mes nevidimkos skraidom prie šitų rinkimo kampanijų kompiuterių. Ta prasme, mes informaciją... Ne, nors dar matau, nes aš palikau, ne, ten tokį, tipo, anoniminį tokį, žinai, kaip ir USB raktelę, ne, tokiu kaip pat antivirusinį, ne. Kaip būtų rinkimai, nu, kaip pasakyti, nefalšyvus, o Trumpo naudai ir tiesiog, nu, tikri tie, ne? Tikrovė, aha, tikroviškai atsakymai. Kad tikrai rezultatą ateitų tą pagrindinį. Pagal tam pagrindiniam. Nu, bet to pagrindinio irgi matau vis dėlto tas pats irgi jungtas, tos apsaugos, ne, žiedų dar irgi neatsinaujina. Bet dar kartą prapurtų, kad nebūtų kokia hologramą. Gerai, davai prasipurti, kad savo kanalą, kad nebūtų hologramas, taip. Prasipurti. Taip. Nu, matau, ne, kad, nu, šiaip tai matau vis dėlto pozityviai, kad Trumpas, na, laimės, ne, bet taip, kaip pasakyti, skaičiais, ne, labai mažas skirtumas su to Bidenu. Ojojojojo. Bet keli skaičiai išgelbės. Nes turi būti 271, neturi būti mažiau, supranti, turi būti 270 bent jau, arba 271, bet kad nebūtų 200, nes 269, jeigu abu po 269 surinks, tada šakės, negerai, supranti. Dar reikės vėl aš noriu rinkti. Nu va, tai vat, kad to neįvyktų vienas žodžius, vis tiek turi perspausti. O dabar gerai, bet kodėl aš nesuprantu, kodėl dar yra žmonių, ar ten tų, vat, kodėl gali balsuoti už žmogų Baideną, kuris ant tiek dabar prisišiuklinės, nu jam kalėjimas grėsia. Per visas aferas ką padarė. Nu, kitiem tas netrodo, nu. Nugi, žinai, kad televizija veikia manipuliuojančių žmonių smegenis. Patigi, matė, kaip ten vyksta tas, gerai, tai na, kartą... testas, ne? Jeigu visi kartuoja, kad kamuliukas golfo ten to biliardo yra juodas, o iš tikrųjų baltas, nu, taip ir pakeičia visi, žinai, tavo visi nuomonė. Aha. Nesvarbu, kad yra baltas, jis tiek sako juodas. Jeigu visi kartuoja, tai ir tas kitas kartuoja, ne? Tai gerai, va, čia taip ir veikia prieš tą, nu, Bideno tai... Naudoje, ne, nes per televiziją ir per kitus aplinkinius, o taip smegenis ir išplauna vieni kitiem. Tai dabar visiems žmonėms, vat, sielam, kviečiam visus vėl iš naujo šviesos karius, mesti hipnozės burbuliukų, nusimti hologramas. Nu, tegu žmonės pagaliau pradeda nusirauti ir būdinasi. Aš dabar ta grupė, kurie už Bideną, ne, dabar atskiriu nuo Trumpo, ne, ir atskirai paėmė, juos uždariau į vieną erdvę. Okay. Ištaškyt per mėsmalę. Gerai, hologramas aukštos energijos, hologramas, demencijas nuimti, visą teisybę parodyti, atidaryti akis, atbūdinti sielą, sielom duoti tokio, supranti, baltos šviesos, meilės, energijos, kad jie suprastų. Nu, žiūrėkit, jūs bandytą renkat, nu. Pažiūrėkit, jos anus privartauja ir atsiprašant narkotikus ryje. Nu, tai ar gan tokį žmonėm pasitikėti, duoti, valdyti tokią tą. Nu, jie šitos nemato. Tiesos. Nu, kaip dabar... kokie antsnukiant, kakių uždėti. Gerai, tai va, visus tuos antsnukius nuėmam nuo akių, vienu žodžiu. Tuos užmerktus, žinai, tuos nutraukiam. Ir į tą, dabar į tą patalpą, jie tegu būna visos tos sielos, kurie dar vis galvoja apie Bideną, pakabinam televizorius, bet dabar rimtus televizorius.
Neiškraipytas televizorius. Teisybę rodom per telikus. Visą teisybę apie kabalos griuvimą, apie visas religijas, apie visus Bidenus, apie visus satanistus, apie visus Rothschildus, visą šitą sistemą, apie visą mulkinimą su koronos virusu, su tom distancijom, su Fauci, su Bilgi, Zuckerbergis. Visus šitus hebrantus parodom, nu jie tegu žiūri. Tai sakykit, jūs renkat už šito žmonės? Kokie dabar balsai tenai eina iš tų sielų? Ką jie masto? Nu, kai kurie bunda, ne? Liuks. Tokie apakė, bet suglumė dabar, ne, kaip kad žinai. Nu, tai gavai dabar į nosį vos, ne? O kiti kietai miega, net nepraina informacija. Kiti kaip robotai kokie. Pasiemam lazerius, Alina, deginam šitą programaciją, matricos programą. Deginam, galim nuspis lazeris, nudegint šitas programas matricinės. Visiems piliulės liepiam praryt, atsiprašant hipnozių prapuliukų. Net neįmanė. Bet ten lavona visai. Robotai tiesiog, nu, jau viskas jiems ten hana. Tai gerai dabar, Alina, tai ką daryt su tokiais žmonėm? Nu, nieko kviečiam šviesos karius irgi vis tiek su meilė ratą, apsisukam širdį, sujungiam, kažkaip būdinam, deginam su to širdį. Sakau, čia net ar kokie klonai, ar kokie robotai jau fizinio plane, supranti? Čia jau ne, čia tiesiog paleisti, tokie, va, net zombi, net gaivinsi, nei pakeisi. Tai va, šitie zombiai ir eina, va, už šitą zombį. Taip. Supratau. Gerai, tada vienu žodžiu. Ar tie, kurie jau atsibūdavo iš tų zombių, ne, ten tokia jau suglūmė jau, ne, jau. Mhm. Lik ir perkeitė jau kortelės į Trumpą. Gerai, liuks, ok. Ir išėjo iš vato, žinai, yra. Va, iš to kubo, gerai, liuks, šaunuolį, bent jau kažkiek. Nu, koks procentas iš tokių, kas čia išėjo, kažkas jis tiek keli išėjo? 20% išėjo. Nu, tai gerai, liuks, gerai. Nu, gerai, Elniukas, dar kartą grįžtam prie pagrindinio kompo. Akinis užsidedam, lazeris pravarom, pažiūrim, kad nebūtų jokių hologramų uždėta, kad nekių plazmų, kapšų, kažkokių tai vilktų, dar kažko tenai mum apgauti, pavyzdžiui, mūsų telepatinius kanalus, pasižiūrim dabar, iš viršaus alinamės, su lazeris nusvilinam bet kokią negatyvę tą, žinai, iliuzinę programą, jeigu būtų ant kompo uždėta, nukepam viską, Alina. Nu, kaip mum nededa dabar jokių valkalų, bet aš pakėlu, sakys, matau tokius kaip robotus, ane? Bet aš tam robotom įdėgiu tokią programą, kad ta prasme, nu, nepastebėtų, kad tas pagrindinis kompas nėra su, kaip pasakyti, kabutėse su falsifikuotas, ne, atstatytas, ta prasme. Okay. Ai, kad jiem atrodytų viską dar buvo, kaip ir buvo, ne? Taip, čia tokia kaip stand-by, ne, tokia sargyba stovi prie to pagrindinio kompo. Liuks. Liuks. Ir vėl tada virš Amerikos pilam daug burbuliukų, Alina, šviesos energijos daug. Vienu žodžiu, už ateitį, už prabudimą, už atsibudimą, už žmonijos pasikėlimą, už žemės pakėlimą, energijų keitimasi į gerą pusę, nes nereikia šito genocido, kur mes dabar einam. Nes jeigu Bidenas bus išrinktas, tik tai genocido, tik tai keliausim. Tada tai, žinok, karo bus situacija, žinok, čia karas bus įsivyraus, jeigu Bidenas atys. Nu, tai mes tokio dalyko nenorim. Ar yra kokia programa užprogramuota išrinkt Bideną? Tai va šitą programą irgi iš matricos irgi sudėginam. Antivirusinį. Kaipėm tą Saturno, tą bokštą, ar ką ten tą kubą. Taip. Nukertam šitą visą programą. Kad jie dar ne, tie aeroplinės susigaudytų. Jeigu jie ten mėga amnezijos, jiems biškai papurškiam vienu žodžiu, jiems papurškiam iš viso amneziją ir užpurškiam tam tikrus. Aš net nežinau, Alina, iš kur mums gauti kažkokią technologiją, kur jie dabar biškai užmygtų tie ropliai, kad jie susigaudotų per vėlai. Jie vis tiek, nu, lochai yra, supranti. Nu, tai valerioną duodam, nu. Valerionkės tik tai? Hašišą kokio pavarom. Davai, hašišą, jeigu apsirūkė valiavoja, sėdi, Bidenas švenčia, haškės įvarom tenai jiem, narkoškių, narkotikų duodam. Hašišą, jeigu apsispangė ir tenai sėdi, ne? Šišas tenai pastačiau jiem.
Davai, ir tegu rūkosi. Bet mūsų pėdsakus ištrink, mūsų visą taip, planą ištrink. Taip, ištrink, valerionkės pavariau irgi. Prie tos matricinės. Lašalinės. Taip, taip, tenai aš įsitolinu. Aš čia pato šustrus, ne? Mhm. Gerai. Kiek laiko vyks, kiek valandų per pagal žemės laiką vyks šitą valerionkę? 4 valandas bent jau vyks? 16 rodo. Gerai, nu tai tada paskui dar eisim patikrinti. Nu, padvigubino dozę. Davai. Lašalinės. Visai užmygtų. Mhm. Gerai. Ta kuba matrica atsimt, nes matrica pati jinai negalvoja, Lina. Jinai ten programos nu, algoritmas deda, bet ją palaiko. Jie turi visą programą įmės, suprantys? Tai va tą visą programą dabar matricinė. Engimo, vergovės ir chaoso darimo žemimas, kažkaip jie, Alina, atsukam. Nu, aš tą kasetę ištraukiu, nesuskaldžiu išmičiu, kurią turi įdėti. Įdedam feikinę kasetę, tipo kasetę. Nes tą kasetę turi įdėti, kai jau pradės skandaunas, ne, balsų skaičiavim. Matai, kokie gūdus, aha. Tai gal mes dar galėsim trumpai irgi pasiimti per balsų skaičiavimą. Gerai, liuks, etirinė dvi. Gerai, ačiū, Lina, labai gerai, patikrinam, liuks.